Ir vėl eilinė diena. Ji grįžta namo, o ten nuo dulkių užsigulėję žaislai. Tu nepajėgsi šiandieną jų nuvalyti. Gal rytoj. Ir taip visada. Grįžti po sunkių procedūrų ir degi viltimi, kad ryt surasi jėgų. Ar tu tiki? Turbūt susitaikai su mintimi, kad rytoj gali nepabūsti. O kaip norėtum paskutinį kartą sušokti lietaus šokį? Ak, mieloji, tavo akis nebe tokios, kokias teko matyti. Bet juk matau tą mažą lauželį, degantį tavo akyse. Juk tu nemoki pasiduoti. Gal to išmokintum ir mane? Eilinė diena. Žaislų nebėra. Kur jie, meloji? Kur jie pradingo? Tyla. Daugiau nieko. Tik tuščio kambario tylus aidas. Mintise dar girdžiu tavo žodžius. Būk stiprus. Mintise dar regiu jos sulysusi veiduką. Gaila, bet šiandieną stovi tuščiame tavo kambaryje. Sienos pilnos stiprybės, kurią tu palikai. Kamputėje guli paskutiniai balto popieriaus lapai. Lapai, kurie suakmenėjo nuo tavo stiprių rankų prisilietimų. Ak, brangioji, kodėl tikėdamas sugebėjai nuleisti rankas? Kodėl tylėjai ir kentėjai skausmo kančias? Kodėl? Eilinė diena, be tavęs. Tavo kambaryje dega maža žvakutė ir guli maži žaislai. Aš nuvaliau dulkes ir surinkau paliktas šukes. Mylim tave, mažylę, mylim tave. Mylim tavo mėlynas akis, mylim tave. Mylim tas nesugrąžinamas linksmas naktis. Mylim tave.